Labas rytas iš mūsų puikaus viešbučio. Šiaip man tai patiko labai, labai tvarkingai įrengtas, labai patogi lova, viskas labai super. Lyginant kainas, ką mokėm čia arba vėgenoj. Ir pirmas viešbutis, kur šiltas grindis, o ne ledinis, kur tad net negali pasunkojom. Nu, langus reiktų išsivalyti. Reiktų turbūt, bet čia labai aukštai, tai niekas nepasiekė langų valyti. O mes keliamės į pusryčius, pirmi pusryčiai, viešbutį, nes visi viešbučiai iki šiol buvo be maisto. Kuris atvažiuos? Ir taip žmogus būtų aršiausiai pridėjus. Pirmas ar nulis? Nulis. Beveik pirmi. Kągi mum davė pusryčiam. Oi, tikrai pusryčiai su omletais, kiaušiniais, labai gerai. Krasanais. Tinka. Neblogi pusryčiai atrodo, nusimato. Net kavą normaliai iš aparato padarė. Skadim. Sultis šviežios. Tvarkingai, taip viskas. Ne chemija. Jo, sultis ne tos, kaip būna, kai jūpė tokie miltelį. Dar nutėlas ant kelio mums pakelio. Kaip ką? Gal stiprokai bus? Stipresnė, bet su krasanu bus gerai. Krasanu. Gerai. Neblogai padai. Šitas viešbutis. Ką rekomenduojame po keliu važiuojant? Kiaušinis nemenu. Tai nevalgai tik kiaušinis. Gerai, skanaus. Kertam. Net šilti krasadami. Nu, nebuvokit džiuvėsiu duodant. Tai va, tai mes kaip, ar kaip taip pakep, tokiu šaltiniu krasadami. Labai neblogai automobilyje padaryta. Bagažinė. Atrodo tuščia. O iš tikro, lagaminai du telpa. Su saulė, nors matom, po nakties dar yra tokių bolų, tai įlyjo matomai. Ir dabar keliaujam į outletą, kur yra kiek parduotuvių? 120. Nu va, 120, bet turbūt nieko nenusipirkt. Atvažiavom kūro. Jeigu su aptarnavimu, tai 2,6 € maždaug. Dizelis, o jeigu pats, tai 1,88 €. Bet čia vienas pigiausių variantų, nes šiaip apie 1,9 ir 2 kažkas būna to. Šiaip pagalvojau, kadangi moterims labai bloga diena, kai baigėsi kuras ir reikia važiuoti įsipilti. Man asmeniškai, jeigu Lietuvoje būtų tas žmogus, kur tave aptarnauja, tai aš damokėčiau ir pasirinkčiau, kad man įpiltų kūro, ypač kai lyja arba šalta būna. Nu, kiek? Šiam 5 €, 35 litrai. Tai čia mes nuvažiavom nuo Turino, palei visas pakrantės, pasivažinėdami iki Florencijos. Dar netušęs bakas buvo. Galėjom dar pasivažiuoti šiek tiek, bet visai neblogai. Nedaug pavarų. Nu, bet čia pylėmės, nes pamatėm visai gerą kainą, o šiaip tai... Nu, kaina, bet ten jau liko kas šiek tiek tiek už miesto esam, o kai mieste, tai iš karto 1,9, 2, kažkas tokio. Jau, nedaug valgo, puma. Galima važiuoti toliau. Atvykom į MacArthur outletus, kažkur nuo šaliai pastatėm,
Einam pažiūrėsim, ką čia mums bandys parduot. Balonijai žadėjo šiandien 23 kokius 4 laipsnius ir su saulė. Tikiuosi, nemeluos. O čia vėjas baisinis. Bet čia dar toli nuo balonų. Nu dar 100 kilų. Bet nei debesėlė nerodo. Ir lendam greičiau į vidų. Balonijai, tik vėl kokiam tarėtai reiks perėti renginį. Gal tie pastatai vėją uždengs. Va. Ta, taip, taip, einam ant tiltelio pradžioje ir tada eisim į vieną kitą parduotuvę. Va toks, va tas outletas ir čia tęsiasi. Palei šitą upelį, parduotuvės, iš vienos pusės, iš kitos. Kai taip šalta, tai galėtų būti ir tiesiog didelis pastatas. Kai šilta, tai gerai, gražu čia. Gražu. Bet parduotuvė šia, nu, pagas. Nu, standartinis. Parabangesnė, bet gal kažkas. Gal man čia tam. Visai nuolaidų yra. Nu, kažkoks. 20-30 procentų, tai netrodo taip skaudžiai, kai visai be nuolaidų. Nu, toks Helovino vykas kažkoks, savaitė Helovino. Tai šiek tiek 30 procentų, 15, biškai yra. Nu, bet žinai, kai ten kainas didesnis, tai jaučiasi. Taip, taip, taip. Mums pusvalanduką pasivaikščiot labai smagiai bus. Plius pakeliui. Tai kodėl neužsukti? Tik galėtų vėjo nebūti. Įperkamesnės parduotuvės. Mes į vienas tikėsime. Važiam jau neveltui. Jau netuščio mainu. Vyriškas džemperis, Jack and Jones, 30 eurų. Paprastas toks. Vietoj šiam ar vietoj tam kažkas ten. Gerai, 30 eurų vyrišką džempą nupirkti, tai nenupirksi už 30. Nu, nupirksi, bet... Viską nupirksi, bet čia naujos kolekcijos. Taip, aš niekur negaliu surasti savo džemperį, todėl tik outlete galima rasti kartais. Maišų kiekis didėja, kaip nepirks. Dar pirki ir dar naudą padaro. Kurias net nežinojom. Nu, klausim, kodėl dar 10 procentų pigiau. Michael Korso džemperis vyriškas 50 eurų. Na, Michael Korsas, Calvin Klein'is, ne maišim. Oi. Michael Korsas gal brangiau bus. Tai vat, geras kainas. Kiam procentų? 30 procentų. Pasivaikščiais. Tik mažai informacijos, nes va dabar džemperis buvo pirktas, galvojau, kad 30 procentų bus tikrai 40. Paklausus, kodėl, sako, nu, todėl. Vis didėja, bet aš tai tik kojinės, žinokit, nusipirkau. Žiaurų, viskas varom iš šiek dar pinigų. Aš sakiau, čia nai 2 metam į priekį apsipirkai viskas. Pasirodo dar, jeigu pasiregistruoji jų ten puslapį nuskanavęs QR kodą, dar 10 procentų viskam. Čia galima susirinkti nuo laidėlį neblogų. Ir taip 5 procentų, ir dar 10 plus, ir dar kažkas. Super. Visai lankytina vieta. Pirmą kartą outletė tiek prisipirkom iš tikrųjų. Nes visada ateinam, biškį pasižiūrim. Nu, kažką, kokią maikę nusiperkit tu va. O dabar tai tikrai daug. Dabar neblogai, neblogai. 3 džemperiai. Palauk. 3 džemperiai ir kojant. Pastatėm automobilį, saugiai. Bolonijos aikštėje kažkaip reikėjo surasti, kad nevažiuoti per draudžiamą zoną.
Vadinasi ZTL. Parkingo kainas. Vėl valanda 2.90, 2.58. Ir ką einam? Kur čia dabar mums reikia? Dabar į virš. Negali žinot? Arba į virš, arba į apačią. Tualetas tik tai aikštelės lankytojams, koduką reikia suvest. Kitaip nepateksit. O čia Bolonijos draudžiama zonas, kur važiuot. Ten kažkaip iškart fotkina ir baudoja. Tai šitas kamputis būtent kairiai ir yra, kur galima važiuot. Pirmiausia, prie pat parkingo einam patikrint Ritvorato lauko turgelis turi būt. Turbūt, kad šiandien jau nebevalgysim turgui, ieškosim kokios lazanės. Aš šiandien už makaronas? Aš gal lazaniją bandysiu. Ar kažką panašaus, ką skanaus pamatysim. Oras geras, šilta, netgi galvoju, kad to džempą reiksim. Va, tas turgus, kaip tyčia, šiandien nedirba jis. Nuo rytojaus dirba, tai čia jis būna toks turgelis, mažiukas. Bent jau vietą pasižiūrėsim. Nieko, mes čia daug neprarandam, nes prie pat buvo parkingo. Tiesiog sakėme, jeigu bus, užeinam pasižiūrėsim. Bet čia gal tas didesnis, pavyzdžiui. Gal čia viduj kažkoks dams lab. Nu, toks turėtų būti lauko mažiukas turgiukas. Nieko, tada bandam į kitą maisą. Prasuksim, nes irgi pakeliu link centro. Ir pabiškį ieškosim pavalgyti. Einam mano parkingo jau pusiaukelį link turgaus kito. Bet šiaip daug parduotuvių nedirba. Čia ne darbo diena šiandien pas juos ar kažkas? Kažkas į tą pusę. Šiandien yra penktadienis, tai galbūt ne darbo diena čia pas juos. Nes dabar pietus, pirmą valandą, pusę dviejų, tai turėtų dirbti. Labai faina, kad va, visur yra stogas. Realiai pusę miesto gali apeit per lietų net. O kaip tik mums šiandien visą dieną žada saulė. Antras bandymas. Čia turi būti turgus. Kitas. Einam į vidų, pažiūrėsim, ką čia parduoda. Bet čia turėtų būti paprastas toks daržovinis. Pilna jūros gėrybių. Tikriausiai galima vietoje užsisakyti ir čia padaro. Čia būtų visai skanu. Nenori turgui žuvies kvepę pavalgyti. Nu va, toks jau turgiukas nedidelis. Tiesiog daržovės, vaisiai ir kavinės. Ir kas keista, tai tikrai daug kas uždaryta, nes kiek ėjom per miestą parduotuvių daug labai nedirbo. Taip pat va, kavinė erdvė. Daug kavinukų, prisirenki iš kur nori. Prisimiksto ir valgo. Starteriukas prieš pietus mūsų. Ne 10 eurų, ne 10, kaip pirmoji kavinė, 5. Tik 5. Bet ten buvo 6. Ten buvo 6, šitie gabaliukai 10, čia 35. Dar va čia balkytis su kažkokiais kumpeliais davė. Visai nieko. Prie pat turgaus nuėjom, čia labai netoli. Pirmą prisėdom, pasižiūrėjom. Bet nepatiko, kad nieks neaišku, reikia pirkti žmogui mažiausiai 20 eurų. Jo, kažkaip angliškai nebuvo meniu, susinervinam, išėjom su vaidintu.
Taip, pačiuo viskas visai neblogai. Jo, kabinė užsėsta, tai turėtų būti gerai. Įvertinimas 4,2? Ne, kažkas tokio. 600, tai paragausiu. O po to mes ekspertai vertinsim. Ekspertų vertinimas po to, bet dar lauksim kitą maistą. Update'as. Ir lazanija bolognese. Čia ne to norėjai turbūt ką užsakyti, taip? Nesvarbu. Norėjai spagečių? Kažkas to. Čia gavosi paprasti makaronai. Čia kažkiek homemade pasta. Dėk sūrą iškart. Negailėk jau. Sūris įskaičiuotas. Dar va baltos. Skanus. Skanus, skanaujam ragavim. Nu pirmą kasniuką padaryk. Neskanu tavo atrodo? Neskanu. Labai karšta, ne? Na, bandyk vieną. Vertinimas. Gerai? Panašiai kaip norėjai. Na ir super. Sotus laimingi. Iš pizzą sumokėjom 36,5. Paperta 3 eurai. Po pusantro už žmogų. Lazanijos 12, makaronų 15, kažkas tokio. Turbūt normalias kainas. Man visai skanu buvo. Lazanija skaniau man už tavo makaronus. Man vidutiniškai, bet nėra blogai. Ir vėl stogai, stogai. Beveik Hugo Bossas. Hugo Bossi. Tik tai jis rodo ne į tą pusę, kur mums reikia. O mes einam per gatvę. Nu, vėl tęsiam apsipirkinėjimus. Abu radom kažką gerą. Bet ir aš jau radom. Nuolaidų vėl pilna. Nors laikas ne iš pardavimų, bet kažkaip neblogai čia sekasi apsipirkinės mums. Čia Via Malcontenti. Dabar nelabai matosi, nes matyt ne tas metų laikas, bet čia yra vienas iš 7 kanalų iškastų 14 amžiai. Tokius kanalus naudoja prekybai ir transportavimą. Bet vanduo būna ne visais metų laikais, bet galima pamatyti toliau tokius tiltelius. Greta palikau centriukę, atbėgau iš tų kanalų pasižiūrėti. Kad nevarginti kojų be reikalo. Tai to dar porą taškų turėtų činais būti tokių panašių. Ne visur taip atvirai matosi. Vadinasi La Piccola Venecija. Mažoji Venecija. Nes kanalai panašus. Ir taip tęsis. Čia jų nėra daug balonijai. Šitas taip pat be vandens. Čia tiesiog tiesinys to pačio. Šitą vietą ir pabaigsim. Šitą video grįžtų link centriuko, pasiemu Greta ir einam toliau tyrinėti patį senamestį. Ten dar matėm gražių vaizdų, aš nefilmavau, tik tai prabėgom, tai bus ką pamatyti. Iki. Thank you.